Taigi, laba diena visiems. Šiandien turim 105 užsiėmimą. Praeitą kartą kalbėjome apie Jungtinių Amerikos valstijų ekonominės ir politinės galios augimą. Šį kartą pakalbėsime apie Lotynų Amerikos išsivadavimą. Pirmiausiai apie Lotynų Ameriką. Taigi, 19 amžiui beveik visos konkistadorų užkariautas Centrinės Amerikos, Pietų Amerikos ir Vestindijos žemės valdė Ispanija. Portugalijai priklausė didžiausia Pietų Amerikos šalis Brazilija, o Prancūzijai Haičio sala Vestindijoje. Užkariautų kraštų vietiniai gyventojai ilgainiui ėmė kalbėti ispanų, portugalų ir prancūzų kalbomis, kilusiomis iš lotynų kalbos. Todėl Centrinės Amerikos, Pietų Amerikos ir Vestindijos žemės buvo pavadintos Lotynų Amerika. Apie tautinę ir socialinę visuomenę struktūrą. Vietiniai Lotynų Amerikos gyventojai buvo indėnai, kurių dalis gyveno Centrinėje Amerikoje ir Peru, ankstesnėse actekų, majų, inkų civilizacijos vietose. Dauguma indėnų dirbo plantacijose ir kasyklose. Kita jų dalis tapo paveldėtiniais skolininkais ir buvo vadinami peonais. Jie gaudavo nedidelį žemės sklypelį, už kurį dvarininkui turėjo dirbti. Ispanai indėnus negailestingai išnaudojo. Dėl sunkaus darbo ir ligų, indėnų skaičius Lotynų Amerikoje žymiai sumažėjo. Ilgainiui kolonizatoriams ėmė stigti darbo jėgos. Ispanai, siekdami tai kompensuoti, į Lotynų Ameriką pradėjo gabenti vergus juodaodžius. Dauguma jų buvo gabenami į Karibų jūros salas ir Braziliją. Jie, kaip ir dalis indėnų, dirbo plantacijose ir kasyklose. Lotynų Amerikos kolonijose žmogaus padėtis visuomenėje priklausė nuo jo odos spalvos. Viešpataujančią padėtį užėmė atvykėliai iš Pirėnų pusėse. Ispanijos kolonijos Lotynų Amerikoje buvo suskirstytos į 4 vicekaralystės. Tai yra Naująją Ispaniją, Naująją Granadą, Peru ir Rio de la Plata. Šias teritorijas valdė Ispanijos karaliaus paskirti vicekaraliai. Svarbiausias pareigas kolonijose galėjo užimti tik Ispanijos karaliaus atsiųsti valdininkai ir karininkai. Metropolijos valdžia nepatikliai žiūrėjo į kolonijose gimusius baltuosius, nes bijojo, kad jie neatsiskirtų nuo Ispanijos. Didelę dalį visuomenės sudarė kreolai. Tai buvo ispanų palikuonys, gimė Lotynų Amerikoje. Kreolai sudarė viduriniosios valdininkijos sluoksnį ir visuomenėje užėmė žemesnę padėtį. Tarp jų nemažai buvo stambių žemvaldžių, pirklių, kunigų. Ispanai kreolams neleido kolonijose užimti svarbių pareigų ir žiūrėjo į juos kaip į žemesniuosius. Kreolų diduomenė buvo nepatenkinta viešpataujančia ispanų padėtimi, tačiau bijojo indėnų ir vergų sukilimų, kurie galėjo apriboti jų įtaką kolonijas. Ilgainiui kreolai ėmė laikyti save amerikiečiais.
Lotynų Amerikoje gyveno daug baltųjų ir indėnų palikuonių, jie buvo vadinami metisais. Dauguma jų gyveno miestuose ir vertėsi smulkiaja prekyba bei amatais. Nemaža gyventojų grupė sudarė baltųjų ir juodaodžių palikuonis, kurie buvo vadinami mulatais. Jie vertėsi panašiai kaip indėnai ir juodaodžiai. Metysai ir mulatai visuomenėje užėmė žemesnę padėtį negu kreolai, tačiau aukštesnė negu indėnai ir juodaodžiai. Klausimai ir užduotis. Pirma, trumpai apibūdinkite, kas yra Lotynų Amerika. Apibūdintami, remkitės pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra, trumpai papasakokite apie tautinę ir socialinę visuomenę struktūrą. Paaiškinkite terminų peonas, kreolas, metysas, mulatas. Reikšmė. Išvardykite, į kokias teritorijas Lotynų Amerikoje buvo suskirstytos ispanų kolonijos. Pasakokite, paaiškinkite, išvardykite, remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis.